Jeigu žiūrėti pagal sudėtingumą ir kokius nors 2018-2017 metų Dakarus ir šilko kelius, tai tie, kad aš įsigilinau, žiūrėjau ir klausiausi ir tai, ką mačiau ekrane, tai yra tikrai nepalyginamai sunkiau nei Dakaras. Tai buvo tikrai sunkesni šilko keliai nei Dakaras. Akumuliatorių galia su Štil. Meilė HD pristato vokiškos kokybės pastiprintos konstrukcijos važiuoklės dalis. Galbūt ne visi žino, kad aplamai tau ir su Darium Biesevičium neteko važiuoti vienam automobilyje ir štormanauti netgi jam. Teko. Nu, nes visi sieja tavo karjerą su Benediktu Vanagu, su Vaidotu Žala ir tuo jau viskas lyg ir baigėsi. O Darius Biesevičius yra tik tai tarp eilučių. Visi jį įsivaizduoja kaip mechaniką, bet kaip lenktynininką kažkodėl nelabai. Na, Darius visada būdavo mėgėjęs pirmiausia po mechanikaut, bet jo širdis vis galėdavo pasivažiuoti. Tai vienareikšmiškai tai visų pirma važiavom keliuose raliuose testuodami bitutę. Tai būtent su Darium važiavom, nes Vaidas savo ralio programą važiavo, mes važiuodavom Galiorkoje ir testavom bitutę, tai teko šturmanauti tada, bet teko pašturmanauti dar kiek iš anksčiau. Tai kažkada tai Druskininkų ralyje organizatoriai sugalvojo, kad būtų gražu, jo gale pavažiuotų visureigiai. Ir Antanas tada savo mebarą ruošėsi pardavinėti ir pagalvojo, kad gal visai būtų nieko, kad jisai eterija ten pasimojotų, kad dar gyvas toks automobilis yra ir kažkaip pasiūlė Dariui pravažiuoti, Darius man pasiūlė pašturmanauti. Na tai va tada, šiaip iš principo, tada buvo mano debutas ralyje, na, pravažiuoti ralio trasoje ir skaityti stenogramą. Tai gal pusė velnio išėjo, Darius buvo nusiteikęs, kad važiuos iš atminties arba tai, ką mato, paskui pravažiavom, sako, nu, visai padėjo, jo čia. Prasilėkėm, važiavom, visai gerai klausyti, aišku, labai detaliai nesusirašinėjom, kaip tada prisimenu. Tai prasilėkėm mes ten Druskininkuose, paskui buvo tie tokie Druskininkai, kur mes sudarėm, ten turėjom pasivartimų, kur net nežinau, reikėtų turbūt labai sulėtintai žiūrėti, kad suskaičiuoti, kiek kartų mes ten apsivertėm. Ir pasivartė kokius, na, apytikrai. 9 ar 10 kartų per pievą atsitrenkėm į pušį kokioj, tai 3 metrų aukštį ir nusileido man ratų. Kaip jau buvo keista, aišku, tas Mitsubishis, kurį Darius ten kažkaip surado, susikrovė ir sugalvojo, na, vat reikia sezoną uždaryti, visą sezoną nevažiavau, Sauliu prasilėkėm. Nu, tai prasilėkėm. Tai prasilėkėm, kad mažai nesirodė, automobilis nurašymui. Bet čia nebuvo prieš kokį Dakarą? Ne, nebuvo prieš Dakarą, nu kaip, ta prasme, techniškai apart to, kad nuo smūgių taip bendrai kitą dieną, na, toks atrodo, kad buvai gerokai suspardytas, besivartant tai atrodė, kad, na, yra ansai, ant sistema, dirželiai prilaiko šalmą, bet toks jausmas, kad su beisbolo lazda tą šalmą kažkas būtų daužęs. Tai kaip ir su sveikata, nieko, gal dar ir kažkiek tai ten paskaudėjo, kažkiek tai nugarą ilgiau, o man kaip ir tas pasivartimas tiesiog lengvi sumušimai, pavadinkim, tai baigėsi, nors mašina susivaliojo, tai visiškai konkrečiai. Tai va, tai teko taip ir su Darim pasivažinėti, ir su bitute su Darim testavom prieš antrąjį Dakarą su bitute, testavom Baltarusijoje. Ten liudesys gavos toksai, vietinio lygio varžybos, bet... Bet tokie labai tylūs testai buvo, ne? Nu, gana tylūs. Tai anksčiau taip nebombardavo, kaip dabar, ant kiekvieno kampo ne. Visi ieško, gaudo tą žinutę, ištraukinė informaciją iš bet kur. Kažkaip aš nelinkęs ten kiekvieną pristilėjimą apišuot, aišku, dalyvavom Dakare, turim nušvietinėti, na, vėlgi, kažkam atsibosta, kažkas nori žinoti vos ne 24 valandas, ką tu veiki. Tai su Darium buvom prasilėkę ir Baltarusijoje. Ir kelio knygas sudarinėjo, nu, kaip ir vietinis toks jau gana kietas važiuotojas, bet jie visi važiuotojai, na, tai pas mus, palyginkim, nežinau, kiek metų atgal, taip jis jau garažuose kažką tai pasidarė, kažkas iš Nivos, kažkas iš dar kažko tai savo aparatus. Nu, ir techniškai jie kelio knygą sudarė pagal savo automobilių pajėgumą.
sužymėję, kas yra, kur pavojingos vietos, dar kažką, buvo poligonio varžybos, mes įsiliekėm ir taip kaip ir neblogai. Na ir lyg ir pažymėti, kad važiuoju į pievą, tam tikrų kursų, lyg ir bus tie tramplinukai, nu, bet tie tramplinukai tiek, kiek įsibėgėja baltarusių mašiniukai, nu, tai jie tokie ir tėra, jie ten vos atsiplėšė, mes kaip įsibėgėjom su bitute, tai ėmėm atsiplėšinėti gana normaliai ir vat vienoj vietoj pašokom ir leidomės tiesiai ant kitos kalvelės, nu, ant kito tramplinuko, kurie atrodo nedideli, bet mes jau ten įsivinioję buvom tikrai gana padoriai, ten koks 130 gal. Ir atšokom, automobilį pakėlė, na ir taip žiūrima tai žemė, o su žemė pasirodo, kol paskui prasėjo, tai mes su apsauga arėm žemę, kol pasitaikė akmuo. Ir tas akmuo išmetė, tai mes padarėm pilną salto ore, visiškai galas net žemės nekliūdė, leidomės priekiu, vėl pašokom, tada dar šiek tiek galas atsirėmė į žemę, vėl tieškėmės priekiu, bet finale atsistojom ant ratų. Na, bet tada teko du slankstelius palikti, tai, tai va, tai buvo toks... O čia neatsiliepia dabar tie visi reikalai, kurie nu, šiam Dakare įvyko? Ir... Nežino, ta prasme, na, kaip... Na, čia daug metų atgal, tai kaip ir... Taip, daug metų atgal atrodo viskas gyja, sugyja, tie kompresiniai lūžiai lygiai ir sugyja, viskas tvarkoja. Aišku, tada pavyzdžiau Karoliui Raišiui, nes tą sezoną aš Karoliui Raišiui ralyje, nu, aš turmanavau. Tai teko vienas varžybos praleisti, kitas jau važiavau, nes po to įvykio iki ralio, ten gal 4 savaitės, tai kažkaip gydytojas sakė, jeigu nesivartysi, tai viskas gerai, bet jeigu netyčia turėsi kažką, tai žino, kad praktiškai ant raumenų pas tave šitą vietą kalbą. Jo, sako, po 2 kompresinių lūdžių, abu slanksteliai iš eilės eina, tai sako, šitos konstrukcijos labai gadinti nereikėtų, reikėtų palaukti, kol sustiprėtų, tai, tai vat vieną ralį teko tada praleisti, bet... Bet šiaip visai ten smagus būtų buvęs prasivažiavimas, jeigu būtumėm toliau nuvažiavę. Aišku, mes ten pagal laiką krovėm gerokai tiem vietiniam, bet... Na, atsitiko tai teko, kaip atsitiko. Taip, atsitiko kaip atsitiko. Tai, tai nemažai tų nuotykių sudarim. Oi, yra tų nuotykių sudarim, tikrai, tikrai su jo smagu. Vienas labai klausimas, kuris man pastoviai kirbėjo mintį, ta prasme... Dakaras, vaibas, sukasi šitie dalykai, ta prasme, taip toliau, kodėl šilko kelias neprigyja? Taigi ten irgi visiška romantika. Yra kopų, yra laukinės stepės, yra Mongolija, yra Kinija, yra Rusija. Ta prasme, netrasti klodai. Čia tu oficialų į kamerą ar... Aš galvoju, nes... Nes pasijusiai taupą minutės, tai mes turim susitart. Nu, tai aš manau, čia su šito klausimu mes atirpsim 15 minučių. Tai tu turi kolegą perspėt, kad tada įrašinėjai. Kolega perspėjai. Įrašinėjai, nu, bet dar ir apibendrinimas turėtų būti 2 minučių. Oi, blėt, tai gerai. Atsiprašau. Gerai, tai aš pradėsiu nuo naujo. Iš naujo. Dar vienas klausimas, kuris man visą pokalbį metu kirba galvoje, nes vis pastoviai užkabinam tą įdomų renginį. Kuris, galbūt, aš nežinau, ar neteisingai vertintas, ar neįvertintas, ar nesuprantu, kodėl, bet tai yra šilko kelias. Kodėl šilko kelias neprigyja taip, kaip Dakaro ralis? Ten irgi yra ir stepės, ir kopos, ir Mongolija, ir Rusijos platybės, ir Kinija net įvažiuojama. Tai nu, yra visiška vėl romantika, vyksta vasara, kas galėtų būti kaip ir pusiaukelė link Dakaro, kaip ir puiki pasiruošimų platforma, bet kodėl šis formatas taip nežavi lietuvių? Ne tik, kad nežavi lietuvių. Ir tikrai sunku net ir tarptautinėje erdvėjams. Ir jeigu pažiūrėsim, kada jis jie startavo su savo, galima sakyti, apsibrėžtų laikų rugsėjo mėno. Pirmosius kartus tai vykdavo rugsėjo mėnesį. Atrodė visiems po vasaros visų lenktynių dalykų ir taip toliau labai patogus metas. Visgi vėliau susigalvojo ir persimetė į Liepos mėnesį ir dabar jau... pastarosius, nežinau, kiek jau metų vyksta Liepos mėnesį, jeigu įvyksta, nes ne visi šilko keliai yra nutikę. Bet tam yra keletas dalykų. Pradžia ir išpopuliarinimas turbūt apskritai kaip toks, tai 2009-10 metai ir taip toliau. Aišku, tai buvo gana politiniai. Taip, kas nors gali žiūrėti iš vienos kitos pusės, kaip aš sakau, sportas ir politika turbūt nuo antikos laikų mes suprantam, kad tai turėtų būti du atskiri dalykai, net nuo olimpinio principo. Kad ir kiek mes dabar rėktumėm, bet sportininkai važiuodavo varžytis į olimpinės žaidynės,
Taip mes skaitom gražiai, kad net ir kariaujančios šalys praleisdavo sportininkus į olimpinės žaidynės. Ne visus praleisdavo, kažkas ir galvo paguldydavo, ne visada tie diplomatiniai ryšiai taip puikiai veikia. Tai šiai dienai, kada mes kalbam apie vienokį ar kitokį didelį renginį, labai dažnai bandoma pritemti vienokį ar kitokį politinį atspalvį. Kas šalį valdo, kur startas, kur finišas, kas kur ką. Taip, Šilko kelias pradžioj prasidėjo kaip palaimintas, galima sakyti, dviejų prezidentų. Tai buvo Rusijos, tuo metu Medvedevas ir buvo Turkmenistano prezidento. Turkmenistano prezidentas tikrai daug įmerkė pinigų, pripirko netgi ne tai, kad automobilių. Išsinomavo tiek kamazus su visų palaikymu ir išmokymu vairuotojų važiuoti. Taip pat prancūzų vieną komanda, kuri teikdavo nuomos paslaugas ir automobilius ir aptarnavimą, dabar beje, jau kiek matau, Dakaruose nebelabai jau jie pasirodo, visgi su marketingu nekas jiems nutiko. Ir startas buvo gražus, tikrai daug pompastikos ir tose šalyse, ir ne tai, kad daug kad pompastikos, tai tikrai iš dalyvio pusės, tai turbūt yra iš visų varžybų, kiek buvau, tai yra turbūt daugiausia rūpėšio iš organizatorių pusės parodyta dalyviams ir suteikiamas tas reikalingas, ne tai, kad komfortas, bet būtent tai, ko tau reikia ir kada reikia. Skaitant ir smagesnį maitinimąsi, sakykime, toje pačioje bendrojo valgykloje ir skaitant visus kitus formalumus, tiek biurokratinius, tiek logistinius. Ta prasme, logistinių klausimų tikrai jie daug sprendė organizatoriai. Bėgant metams atsisakė ESO paslaugų, dėl įvairių dalykų, aišku, po pirmo Šilko kelio susipyko Turkmenijos prezidentas, Turkmenistano prezidentas su Rusų prezidentu, nepasidalino laurų, bet nesvarbu, buvo bandoma ieškoti išeičių, kaip minėjau, 2010-ais tai vyko tik tai Rusijoje, smaigaly visų tų varžybų yra Kamaz Master komanda, kuri ir įsitojo kaip organizatoriai, tikrai kaip patys asmeniškai pritraukė nemažai dalyvių. Atsirado kitas partneris Kinija, kur grožis tikrai vienais metais taip tai buvo finišas Pekine, bet didžia dalimi jie panaudodavo savo istorinius miestus ir iki šiol panaudoja. Numetė sostinę Rusai, kurį laiką vis bandydavo pritemti Maskvą, startas Raudonoje aikštėje ir taip toliau. Patronais visgi būdavo taip arba ministrai pirmininkai, arba dar kažką, atmeskim netgi ir tą politinę plotmę, kas vėlgi nutikdavo. Ir tie ankstesni pasvarstymai, o kur Dakaras gali persikelti, jeigu ne Pietų Ameriką. Galbūt Kinija tikrai didelė rinka, taip. Bet mes pažiūrėkime logistiką. Važiuoti iki uostų, pavyzdžiui, kokio Šanchajaus, yra kosmiškai neįmanoma, už tai, kad yra labai tankiai gyvenamos vietos. Taip, Kinija turi Gobio dykumą, turi kitų teritorijų aplink Mongoliją ir kitur, turi kur retai gyvenamos vietos labai tinkamos tom varžybom. Rusija turi, pradant Altajum ir ten visur kitur, tikrai turi puikių dalykų. Yra dar krūva Centrinės Azijos Respublikų, kurios irgi turi ko puikiausius dalykus. Yra Kazakstanas, kur ne kartą vyko ir vis vyksta varžybos, bet mes žinom, kad senasis prezidentas, kuris dabar atsitraukė, nors Nursultanas Nazarbajevas jam automobilių lentynės tik iš reikalo. Ta prasme, tik iš reikalo ir iš įkalbėjimo ir vos nesmeninio skambučio, ar tai būtų Medvedevo ar Putino, jisai sutinka ten kažkur kažką padaryti. Tai kurį laiką besiterliodami su Kazakstanu, dabar Kazakstanas yra išeliminuotas. Taip įtraukta Mongolija. Yra ta pati Kinija. Finišas Urumči. Kas yra Urumči? Urumči yra vidury dykumų esantis miestas, kuris pats save prisiminu, kažkada 21-2 metais važiavau į Kiniją pirkti striukių, kedų ir visų kitų dalykų, patyriau daug nuotykių, bet galėjau netyčia atsidurti į Urumči ir žinau kolegų, kurie nuvažiavo į Urumči ir žinau jų atsiliepimus, kaip tai atrodė 22 metais Urumči. Urumči dabar yra puikus industrinis miestas vidury dykumos. Taip ten yra uigūrai, taip mes turim žmonių teisės, turim kitus dalykus, bet tu ten finišuoji. Iš Urumči kaip parsigabenti techniką? Urumči nėra uostas. Urumči yra vos ne Eurazijos žemyno, ne visai centre, bet taip labai padarioji vietoje šalia Mongolijos. Ir ką mes darom? Traukiniai, ant ratų važiuoti, tai reiškia mechanikus deleguoti 2-3 savaitės, kol jie atsigaus iki Europos važiuodami tiesiai keliais per visiškai neaiškias teritorijas. Krauti ant traukinių, taip, žinom, traukiniai saugus ir pigus dalykas, bet jisai ilgas. Traukiniai, perkabinami vagonai ir taip toliau panašiai. Logistika, prasigražinti techniką iš ten yra minimum 4 savaitės.
minimum 4, tai labai labai greitai, su ta mintim, kad tu palieki dalį žmonių, kuri rūpinsis tą techniką. Jeigu tu krauni konteinerius ir varai į Kinijos uostus, tai per visą Kiniją reikia visą tai pergabent, pakrauti ir taip toliau panašiai. Mes kalbam apie vos net 2 mėnesius technikos susigražinimas. Net jeigu ir būtų greitas, nes lėktuvais taip dalyvauja viena kita gamyklinio komanda kasmet. Jie transportuojasi lėktuvais. Brangu, tai todėl visiems kitiems sunkiai yra įperkama. Pigu, jeigu tu pasinaudoji organizacijų alternatyvom. Konvojavimas, technika grįžta su konvojum, maitinimas, viešbučiai, kartais ir kūro užpilimas, kartais ir netgi autovežiai, kad pakrauti kovinę techniką. Viskas tvarkoja. Tik tai technika važiuos nuo 4 iki 8 savaičių. Ir mes kalbam Liepos mėnuo. O galbūt kiti nori sudalyvauti Vengrijos Bachui, Lenkijos Bachui, Italijos Bachui ir taip toliau ir panašiai. Jie dabar įsišoko vidury sezoną. Tai dažniausiai, ką mes turim? Mes turim aplinkinių šalių gyventojus, kurie ten dalyvauja. Ir mes turim vieną kitą turtingą komandą. Potencialas yra didelis. Logistika yra vienas iš didžiausių klausimų. Persikelti į žiemą, kada technika nebūtinai reikalinga taip staigiai, nes varžybos nevyksta, konkuruosi su Dakaru. Ir tada pasirinkimo normalaus nėra. Jeigu žiūrėti pagal sudėtingumą ir kokius nors 2018-2017 metų Dakarus ir šilko kelius, tai tie, kad aš įsigilinau, žiūrėjau ir klausiausi ir tai, ką mačiau ekrane, tai yra tikrai nepalyginamai sunkiau nei Dakaras. Tai buvo tikrai sunkesni šilko keliai nei Dakaras. Loebas su Danieliu Elena ne Dakare gavo rimtuosius krikštus ir smūgius per veidą, jie gavo šilko keliai. Kada pinam greičio ruožę su bendroje įskaitoje pirmaujantis Loebas nepaima 2 taškų, susirenka baudas ir krenta žemyn. Nežinau, kaip jisai su Danieliu ten paskui kalbėjo, bet aišku, gražiai kaip komanda, kaip ekipažas jie pasakė, daugiau niekada gyvenime į nei vieno punkto nebepraleis, nes gavo tokią pamoką. Taip, iš tikrųjų gavo rimtą pamoką. Šturmanavimo pamokas Danielis Elena didesnės gavo ne Dakare, bet jie gavo šilko kelyje. Tai iš tikrųjų, aš tiek, kiek važiau pirmuosius, man pravažiuoti Gobio dykumą ar pervažiuoti Mongoliją tikrai dabar labai kirba. Visa bėda, vat būtent kaip minėjau, visa logistika. Iš rugsėjoje persikeli, nes po tokių rimtų varžybų šokti į Dakarą su pilnai neperimtų automobiliu būtų bėda. Kada tu rugsėjo gale finišuoji ir lauki savo technikos 4 arba 6 savaitės ir tada tik užsiimsi rebildu, visiška bėda. Dėl ko įsikėlė į vasaros vidurį. Bet vasaros vidurys vėlgi kertasi su kitais renginiais. Ir jiem nebus paprasta. Ir bet kuriam kitam renginiui rasti, sudaryti alternatyvą arba bent jau būti šešėliu. Dakaro yra tikrai labai sudėtinga. Tai realiai logistika žudo visas galimybės važiuoti šilko kelią. Net, aš turiu minį, imkim, na, vat, kaip po, sakykim, kad ir lietuviškus ekipažus. Jie tikrai galėtų. Nu, ir tas pats Petras, vat, vėliau suvažiavęs. Taip, jeigu tu nevažiuoji kitų lenktynių, jie žudo dėl dalyvių skaičiaus, kad yra sunku surinkti. Ir dėl terlionių su motociklininkais, iki šiol vis nėra motociklų. Nes tai yra tikrai daug terlionių. Ir organizatoriai nenori su tuo prasidėti. Tai pritraukiant motociklininkus, turi, aišku, turi didesnį skaitlingumą, didesnį dengerumą. Taip, geresnį skaičiai, marketingas, vėl visi kiti dalykai. Iš kitos pusės tu gali palikti rimtiem vyram susikauti, tarkim, sunkvežimį įskaitoje. Dar sunkiau. Tai yra ten nuvaryti ir lenktyninius sunkvežimius ir tuos, kur į lėktuvą įkrauti. Tai yra kosmosas. Nes ko mes susibaigiam, turėtų būti specialūs krovininiai lėktuvai. Taip, rusai vienais metais bandė spręsti su savo karinė aviacija. Tas irgi būtų užtrukę laiko ir taip toliau, bet tai yra pinigai arba tai labai nepatogus laikas. Lietuviai galėtų toliau, kaip pavyzdys, startuoti Liepos mėnesį, jeigu nevažiuoja į kitų dalykų ir tai, kad tai būtų ne tai, kad apšilimas, formos palaikymas prieš Dakarą. Treniruoti, tai technikos patikrinimas. Taip, daugelis dalykų. Bet visi skaičiuoja, vėlgi tada jau kala per visą ilgį. Tu pravažiuosi tiek kilometrų, kaip realiai Dakarą, vos ne. Ir tada, vat, technikos atstatymo klausimas, tai nėra Lenkijos Bacha, kur tu pravažiuoji 200 kilometrų per ilgesnį savaitgalį. Tai mes skaičiuojam 1000 kilometrų kovinių režimų ir po to tikrai perinkimas jisai stojasi greičiau. Mes žinom,
tokie kaip greičių dėžė, kaip pavarų dėžė, kaip variklis ir taip toliau, jie turi savo ribotus resursus. Ir tai yra tikrai brangus dalykai. Tai ne tai, kad pakeisti stabdžių kaladėlės arba amortizatorius. Tai taip, kad kaip ir mes nekartą prisipažinti su Vaidu, mums tekia galvoti, o gal pabandom šilko kelią. Bet tau reikia ekstra pinigų. Taip, kiek mažesnio biudžeto nei Dakarui, bet tas mažesnis yra tik tai dalyvavimo mokestis. Bet atstatymo technikos mokestis yra tas pats. Na taip. Nesvarbu, kur dėvės, tu važiavai. Taip, žinoma. Ir tada tie kaštai, kurie stojasi po varžybų, jie yra sunkiai atmušami.